Mūsų vienuolėje buvo tokia atveju, kada atėjo tokio jau vyresnė amžiaus. Buvo pora našlių taip pat, bet jos neišsilaikė. Jau sunku priprasti kitam gyvenimui, kur tu turi anūkų, pavyzdžiui, suprantat. O jo, reikia nuo to atsiskirti jau. Reikia, nu, viską palieki. Taip, reikia atsiskirti, todėl kad tu nebūsi visą laiką jau su jais, suprantat, su šeima. Ir jaunam žmogui tavo šeima jau tampa vienuolyje tavo, ne, bendruomenė. Tai yra labai jau sunku ir jos nesugebėjo. Kiek jų buvo, ne tas amžius jau, nu, supranta, po 50, tai jau nėra tas sunku. O vis tik jūsų nuomonė, tada va taip nuoširdžiai sakant, geriausias amžius apsispręsti, tai yra, na... Geriausias mano amžius buvo, aš manau, jaunystė. Jaunystė. Kai nėra to tokio, pasakysiu, gal grubiai bagažo už nugaros, kaip ir sakėte, anūkai, vaikai, kažkas ten lieka. Taip. Tiesiog, kai tu gali save visą pašvesti savo tikėjimui, taip? Taip. Aš turiu tokią patirtį, aš manau, kad taip. Aš buvau, visą laiką tą kartoju, daug kartų savo kartoju ir taip pat, kad aš tada buvau daug stipriau įsitikinusi dėl savo pašaukimo, nebuvo dabar. Nes dabar patirtys kitas. Va būtent, kad mano patirtys dabar skirtingos. O tada tai buvo... euforija ir džiaugsmas ir taip toliau. Tikslas. Ir noras išgyventi bet ką, kas tavo kelionėje būtų. Ar yra žmonių, iš kurių patirėt kažkokių patyčių? Ar būna? Būna. Kokias taip pat, ką jie sako? Įvairių yra. Priklauso nuo situacijos ir taip toliau. Kartais man jaunimas sako, aš netikiu vienuolėmis. Sakau, tai nereikia tikėti vienuolėmis. Vienuolė ne Dievas. Taip, vienuolė ne Dievas. Bet gal vis tiek, gal daugiau, kiek aš esu patyrus gyvenimą, jeigu į savo gyvenimą, tai daugiau gal gerumo iš žmonių negu